Atvykom į šią parodą pristatyti savo šaudymo simuliatorių, ko pasekoje susilaukėm labai daug lankytojų, labai didelis buvo žmonių susidomėjimas. Bandė šaudyti ne tik medžiotojai, bet ir medžiotojų žmonos, draugės, vaikai. Suprato, kas yra šaudymas, medžiotojai įvertino, pamatė, suprato, kas yra daiktas. Daug kas skeptiškai žiūrėjo, bet visi, kas pabandė, sakė, atvyks ir vėl pabandyti, pašaudyti.